Du bitai. Laida Du bitai remia vidaus ir išorės vaizdo kameros Ezvis. Ezvis mato už tave. Daugiau informacijos www.ezvislife.lt. Wabalabadabdab, žinių radijo klausytojai, su jumis ir vėl laida Du bitai. Prie mikrofono esu aš, Jonas Lekevičius. Ir waka waka, aš Lukas Keraitis. Kaip ir kiekvieną savaitę sugrįžtame pas jus su svarbiausiamis tos savaitės technologijų naujienomis, kas vyko pasaulyje, apie ką visi kalba, tai ir mes kiekvieną savaitę turim ką papasakoti. Kelios skirtingos ir įdomios naujienos laukia jūsų šią laidą. Pirmoje dalyje daug papasakos mums Jonas, antroje daugiau aš, nes pirmoji tema yra... WWDC! Gerai, WWDC, kaip tai šifruojasi, Jonai, papasakos? Tai yra Apple kasmetinė konferencija WWDC, arba Worldwide Developer Conference, kurie kiekvienais metais pristato savo naujas operacinių atnaujinimus. Visa tai, kas ateis naujiems iPhone'ams, iPad'ams, Mac'ams ir Apple laikrodžiams. Man tai yra pats laukiamiausias metų renginys, nes nauji iPhone'ai rudenį ateina, praeina, kartais būna įdomus, kartais neįdomus, bet programinės įrangos atnaujinimas tai dalykas, kurios pasilieka ir jie šiaip bendrai indikuoja kryptį, kurie yra įdomi Apple, kurie kažką vysto. Tad klausytojai, atsiloškit, atsipalaiduokit ir mes turime šiandien studijoje Apple ekosistemos ekspertą, nepaslaptis Jonas Lekevičius, jums papasakos pilnai per 10 minučių viską, ką reikia žinoti apie tai, kas vyko šitam renginyje. Galim pradėti ten, kur ir Apple pradėjo. Jų pirma pristatyta nauja funkcija yra iOS užrakinto ekrano atnaujinimai. Tas ekranas, kurį, taip sakant, matai dar prieš atrakindamas telefoną, jis nesikeitė jau 15 metų. Praktiškai kaip jie sukūrė dizainą 2007, kai pristatė pirmą iPhone'ą, praktiškai niekur nekeitė. Crazy, kaip pagalvoji. Jo, jie labai stabilus šitoje vietoje. Na ir pagaliau visai nemažai naujų dalykų įvedė. Viskas su tą mintimi, jog personalizuotum, jog viskas atrodo tau taip, kaip tu nori, jog viskas gražiai atrodytų. Gali pasikeisti šriftą, uždėti filtrus ant nuotraukų, pridėti tokius widgetukus, tai tokius indikatorius, kurie tau rodytų galbūt oro temperatūrą arba ateinantį kalendoriaus įvykio informaciją. Ir skatina susikurti jų labai daug tų dizainų, nes gali tarp jų greitai keisti pagal nuotaiką ir šiaip susikurti, jog tas telefonas jaustųsi kaip tavo telefonas. Ir čia tokia vieša paslaptis, jau tai labai aiškiai indikuoja, ko galima tikėtis šį rudenį su naujo iPhone 14, kur visi žado, jog tai jis turės to visada įjungto ekrano funkciją. Tai yra net kai jisai miega, ekranėlis kažkiek švytins tą informaciją, kuri bus būtent tų widgetų informacija. Galbūt visą laiką galėsi matyti, nežinau, ateinančio kalendoriaus įvykio laiką. Lauki to? Tau patiks? Visai nieko. Jie daugmaž kas antrus metus padarė kokį nors didelį atnaujinimą ir mažesnį atnaujinimą. Tai šiemet bus spėjai toks mažesnis atnaujinimas, bet vis tiek nieko. Bet ką dabar pasakoju, prisiminiau, kad čia Google, kai turėjo savo, ar ne, renginį, tai vėlgi ir jie nemažai kalbėjo apie personalizaciją telefone, kas dabar man susisiekė, kad apie tai kalba ne tik Apple. Personalizacija yra toks naujas trendas ir iš tiesų labai smarkiai jaučiasi. Ir vėl, žinai, ir vėl trendas, nes tai jau buvo kažkiek kartų trendas, bet dabar šiais metais vėl apie tai girdėjau. Vienam paskinai. Taip. Dar ir kaip. Kitas jų atnaujinimas buvo susijęs su pranešimais, tai tais notificationais. Pirmiausia, jie pakeitė šiek tiek pranešimų dizainą, jie dabar kaupsis apačioje ekrano, tam jog neuždengti nuotraukos, kuri yra tavo užrakinto ekrano dizaine ir galėtum matyti žmogaus veidą, o ne pranešimus. Ir jie pristatė naują pranešimų formatą, kurį jie vadina live activities. Tai pavyzdžiui, tais atvejais, kada per trumpą laiko tarpą gauni labai daug pranešimų, pavyzdžiui, atvažiuoja Uberis, arba pristato maistą, arba galbūt esi oro uoste ir tau visiunčia informaciją apie atnaujintą skrydį, tokiems atvejams, arba galbūt sporto rungtynių pranešimai kažkokie. Vietoj to, jog siūsti 18 pranešimų per valandą, ateitų vienas dinamiškas pranešimas, kuris kabėtų ir būtų nuolat atnaujinamas. Toks geras dizaino pagerinimas. Gražu, gražu. Važiuojam toliau. Kitas patobulinimas yra susijęs su pernai pristatytais fokuso režimais. Jie, fokuso režimo idėja yra, jog tu nusistatai savo tam tikrus buvimo režimus, pavyzdžiui, asmeninį, darbo, sporto arba miego, ir galėjai iki šiol susikonfigūruoti, tarkim, kokie pranešimai gali tave pasiekti,
nelabai daugiau ką. O dabar jie atrodo keičia šito viziją tiek, jog tu beveik galėtum pasidaryti, jog tu jaustųsi kaip visiškai atskiras telefonas. Pakeisti ekrano foną, pakeisti kokias programėlės matai, dar labiau sukonfigūruoti, kokie pranešimai tave gali pasiekti. Ir man pats įdomiausias aspektas, šitus tavo įjungtus filtrus gali gauti ir programėlės, pavyzdžiui, elektroninio pašto programa. Ir išjungti asmeninio, pavyzdžiui, pašto paskyras, kai tu esi darbo režime. Vadinasi, paspaudi vieną mygtuką, perini darbo režimą ir telefonas jaučiasi, lyg tu turėtum atskirą telefoną vien tik tai darbui. Visai įdomius dalykėlis. Ir greičiausiai gal bus įmanoma užstatyti, kad pavyzdžiui, darbo režimas baigėsi 5 valandą ir užsistato. Automatiškai išsijungia. Geras. Ir visa kita. Labai neblogai. Įdomus mąstymas toksai pasaulyje, kuris nori atskirti kontekstus, kai viskas labai susiplakė telefone. Mažesnė funkcija Macams ir iPhone'ams yra Continuity Camera, kaip jie tą pavadino, toksai smulkmenėlė, kur jeigu Macas pajaučia, jog virš jo šalimais yra iPhone'as, galima naudoti iPhone'o kokybišką kamerą kaip internetinę kamerą kompiuteryje. Jokio konfigūravimo ar laidų nereikia, tiesiog pasistatai kažkokiu būdu telefoną šalia ir veikia. Kas yra labai geras dalykas, nes aš prieš pusmetį nusipirkau naują kompiuterį, tai ne Apple kompiuterį, jis neturėjo web kameros, kas buvo labai įdomu, bet kitos funkcijos buvo labai geros. Ir atseit yra programėlė, kur labai patogiai su bet kurio telefonu susijungi ir naudoja kaip web kamerą, niekaip man nesusinkronizavo ir niekaip tai neveikia. Taip kad... Pažadai ir realybė. Tai tikiuosi, kad pavarys Apple. Dirbtinio intelekto naujienos. Tai jie pernai pristatė tokią funkciją Live Text, kurią labai rekomenduoju naudoti. Su ją galima nufotografuoti beveik bet kokį tekstą. Tai gali būti net ranka užrašytas telefono numeris ir tuomet ant nuotraukos gali paspausti ir, pavyzdžiui, skambinto telefono numerio arba pažymėti tekstą. Aš, pavyzdžiui, naudoju tą, jeigu kažkas būna užrašęs Wi-Fi'aus slaptažodį, tai tiesiog nufotografuoji užrašą, pažymė ir prisijungia. Šitai funkcijai tikriausiai ir sugalvojo šitą dalyką, nes čia pats kvailiausias dalykas gyvenime, tai kai reikia sakyti tą slaptažodį. V didžioji IZ16. Tai su to susijusios naujienos Live Text dabar veikia ir video, tai gali tiesiog video įrašę sustabdyti jį ir žymėti kadro tekstą tenai. Ir jie pristatė Live Captions, tai yra tokius subtitrus bet kokiam audio, kuris tuo metu yra telefone. Tau net gali atsiųsti kažkas tiesiog balsų įrašytą žinutę ir jeigu kažkodėl negali klausyti, gali tiesiog gauti subtitrus to, ką žmogus tau kalba. Lietuviškai ir Lietuvoje 2060 metais galbūt ir išvysime tokią funkciją. Juokas juokais, bet nejuokinga. Man labai patiko, Jonės, kai tau nesužavėjo, man visiškai sužavėjo tas subjekto išimimas iš nuotraukos, kad, pavyzdžiui, nuo šiol galėsi padaryti nuotrauką telefonu ir ten, jeigu nufotografavai šunį, paspaudinio palaikai ir nutempiai žinutės ir tu išsiunti tik tais šunį, kai būtum tarsi Photoshop'e iškirpęs jo visą foną. Magiškas dirbtinio intelekto iškirpimas. Visai kitai. Bet labai greitai ir labai paprasta. Ir jeigu padarai draugelio nuotrauką, kuris prastam fone ir nenori rodyti, tai tiesiog nusiunti jį. Geras. Kalbant apie nuotraukas, jie pagaliau po nežinau kiek metų pristatė šeimos bendrą nuotraukų albumą, nes iki šiol nuotraukos iCloud'e buvo tik asmeninės ir buvo gana sudėtinga turėti bendrą gyvą šeimos nuotraukų albumą, tai štai dabar mes jau tą turime. Tai turbūt tiek iš iPhone'o specifinių tokių naujienų. iPad'e jie vis bando stumti iPad'ą iš tiesiog tokio sėdėjimo ant sofos prietaiso į, na, galbūt tai gali patapti kompiuterio pakaitalu. Ir iki šiol buvo gana sudėtinga turėti daug programėlių vienu metu ant ekrano, bet dabar jie pristatė laisvai judinamus ir keičiamo dydžio langus. Tai žymiai panašiau į tai, kaip programos veikia Windows ar Mac'o kompiuteriuose. Tas taip pat veikia prisijungus ir prie išorinio ekrano. Tikslas, vėlgi, jog iPad'as žymiai labiau funkcionuotų kaip tavo pagrindinis kompiuteris. Ir aš žinau žmonių, mane pusiau stebina, jog jie sugeba padaryti iPad'ą kaip savo pagrindinį kompiuterį, tai tie žmonės turėtų visai džiaugtis. Taip. Kažkaip klausau tavęs ir labai daug naujienų susijusių su vartotojo naudotojo patirtimi, vadinamą UX'u, bent man tai atrodo, ar ne? Personalizacija, dizainas ir UX'as. Na, jie bando turbūt lopyti ten dalykus, kurie yra silpniausi. Laikrodyje beveik visos naujos funkcijos yra susijusios su bėgimu. Aš spėjau, jie čia žiūri į tai, kas vyksta su kokiais Garmin bėgimo laikrodžiais ir nori konkrečiau konkuruoti. Tai bėgimo intervalai, širdies plakimo dažnio zonos, gebėjimas kartoti tuos pačius bėgimus ir juos lyginti, net tokios ezoterinės funkcijos kaip automatinis triatlono rungties pasikeitimo pastebėjimas. Tad laikrodis visas apie bėgimą. Na ir dar kelis dalykų.
Tai iš kategorijos tai vyksta. Aš sakyčiau, jie paminėjo du dalykus, kuriuos prieš kelis mėnesius minėjo ir Google savo konferencijoje. Pirmiausia, tai naują namų protokolą Matter, kuris turėtų įsijungti šį rudenį ir išspręsti tą išsiskaidžiusią išmanių namų ekosistemos problemą. Ir kitas dalykas, jie vėlgi, kaip ir Google paminėjo, Passkeys, naują iniciatyvą, apie kurią mes beje daug šnekėjome 37 laidoje. Ir tenai su Passkeys idėja yra, jog na, mums nebereikėtų slaptažodžių ir vietoj to mūsų autentifikacija rūpintųsi mūsų asmeniniai prietaisai, tokie kaip telefonai. Ir kadangi Apple kontroliuoja tiek telefonus, tiek kompiuterius, jų demonstracijos atrodo iš tiesų puikiai, jog tiesiog paspaudi prisijungti, nuskanuoji savo veidą telefone ir automatiškai prisijungia. Slaptaraktis, naujas žodis jūsų žodyne. Nice. Taip. Ir taip, apie Matter kalbėjome, išmanus namai, nuo to tikriausiai viskas palengvės. Ir be abejo, nauji kompiuteriai buvo ir jų pristatyti, ar ne? Ne vien tik tai programinė įranga, tai jie po daugumai pusantrų metų nuo pristatymo savo naujų procesorių M1, kurie buvo pirmi Apple gamybos procesoriai, pristatė M2. Tai M2 nėra greitesnis negu, pavyzdžiui, M1 Ultra, jis yra tiesiog naujas bazinis procesorius lygis lygintinas su M1. Ir lyginant su M1, tai yra toks neblogas pagreitėjimas, sakyčiau, kaip po 2 metų tarpo. Tai yra gal 18% greitesnis procesorius, apie 30% greitesnė grafika ir net 50% greitesnis atminties pralaidumas, kas turbūt praktiškai padarys, jis jaučiasi tiesiog greičiau. Apple strategija labai skiriasi nuo to, ką per paskutinius kelis metus darė tiek Intel, tiek Nvidia, nes šitos kompanijos, jos labai smarkiai pasistumėjo greičiuose, tačiau energijos kaina. Nauji jų modeliai vartoja žymiai daugiau vatų, taip sakant. Apple bando viską tai stulpinti. Bando būti ir efektyvus, bet ir neišnaudoti daug energijos. Toks įspūdis, jog jie sako savo, jog jeigu mes negalime būti greitesni už tą patį energijos kiekį, tai nenorim būti greitesni. Visai, manau, įdomi strategija, ypač jų atveju, kai jie turi tiek daug mobilių prietaisų. Taip, ir pabaigai iš Apple mašinėlės, CarPlay'us, Jonai, papasakau, kuo čia tave taip nustebino šitas dalykas? Tai mane buvo labiausiai nustebinęs iš tiesų pranešimas. Apple turi tokią savo programą CarPlay, kur gali prijungti savo telefoną, Android'as beje irgi turi tokią panašų dalyką kaip Android Auto, gali prijungti telefoną prie savo automobilio ir tuomet telefonas pradeda teikti vartotoją sąsają tai vadinamai infotainment sistemai, per kurią gali, toks vidurinis ekranėlis dažniausiai būna mašinose, per kurį gali žiūrėti jau žemėlapį arba kažkokią muzikos leisti ir nebereikia naudotis programinį įrangą, kuri buvo mašinoje, gali pasiųsti programėlio atnaujinimus ir bendrai, na, evoliucija programėlėse telefone vyksta greičiau negu mašinose, nes ten iš viso jokios evoliucijos nėra. Ir Apple šiemet pristatė tai, ką jie pavadino naujos kartos CarPlay, kuris nebus greitai, jie sako, pirmi automobiliai bus pristatyti tik tai kitų metų gale. Bet to vizija yra gigantiška. Tai yra tikslas nebėra pakeisti vieną vidurinį ekranėlį automobilyje, bet pakeisti visus ekranus ir indikatorius. Tai yra ekraną, kuris yra už vairo, kuris rodo tavo greitį. Ekraną, kuris eina per visą panelę iki pat keleivio sėdynės. Užvaldyti visus ekranus, kurie yra automobilyje, rodyti greitį, tepalų kiekį, muziką, žemėlapius, orą ir net visokią papildomą informaciją, kokią tik susikrausi ant savo automobilio ekranų. Susikonfigūruoti tarsi savo telefoną, ar ne? Ir kad nenuskambėtų taip, kad Apple pristatys savo automobilį, kas būtų labai didelė naujiena ir tikrai pašauktume garsiai, tai jie bendradarbiaus su įvairiais automobilių gamintojais, Ford, Nissan, Honda, Audi, Mercedes, Renault ir kitais. Na ir tikėtina, kad po kelerių metų bus galima savo telefonu valdyti ne tik išmanėje lemputę, bet ir tai, ką matai priešais savo automobilio priekyje. Kas mane tai smarkiai šokuravo, tai jog jie aiškiai kalbėjo, jog tu kaip vartotojas galėsi pasikeisti savo automobilio dizainą, pasirinkti spalvas ar spidometro stilių ir man tai neišneša proto, kaip jie tokiu būdu gebės praeiti pro kažkokius reguliavimo tarnybas, kurios vis tiek nori kontroliuoti, kokiu vaizdu yra vaizduojami spidometro greičiai, jog aš negalėčiau pasirinkti Comic Sans šrifto 16 dydžio ir žiūrėti. Ir kaltinti paskui tą įmonę, kurie davė man tą paveiksliuką, kad per ją nemačiau greičio, ar ne? Kas? Tad tame yra man tokia visa ambicija, wow, pakeisti visą vartotojo sąsają santykėje su automobiliu. Ganėtinai
didelė ambicija. Stipru. Aš tai pabambėsiu, kad iš vis liečiamieji ekranai ir kuo daugiau ekranų automobiliuose to yra blogiau. Susitikime po 15 metų ir pažiūrėkime, kaip mes apie tai kalbėsim, kad buvo labai labai keista ir paprasta mada turėti daug ekranų automobiliuose. Bet tai tebūnė mano nuomonė ir niekas už ją nesupykit. Žinių radijo klausytojai, visi, kas mūsų klauso, žinokite, kad tai yra laida pavadinimu Dubitai. Jonas ir Lukas kalbasi apie svarbiausias technologijų naujienas. Apkalbėjome Apple renginį ir pristatėme Apple naujienas, kas įvyko šią savaitę, kad tik jame. Ir dar turime keletą smulkesnių temų iš visai kito pasaulio. Tai pirmiausiai Meta įmonė valdanti Facebook, WhatsApp ir Instagramą, jos valdančiosios įmonės generalinės administracijos direktorė 14 metų buvo Sheryl Sandberg, Marko Zuckerbergo dešinioji ranka, ir ji praeitą savaitę paskelbė, kad jau nuo šio rudens pasitrauks iš savo pareigų, liks visgi tik tais valdyboje Metos, bet na, iš esmės nėra kažkokios dramos šitoje istorijoje. Svarbu tai, kad Sheryl Sandberg yra viena žinomiausių silicio slėnio verslininkų, yra viena žinomiausių verslininkų moterų visame pasaulyje, ir ji yra tas žmogus, kuris padėjo užauginti Facebooką. Kaip pat sakė Zuckerbergas, jos darbas nuo pat pradžių buvo būti tuo suaugusiu žmogumi kambaryje, kadangi kai jie susitiko, Zuckerbergui buvo vos 23 metai. Ir labai iš komunikacinės pusės labai gražu, tikrai šiek tiek susilydžiau, tiek Zuckerbergas, tiek Sheryl Sandberg Facebook'e apsikeitė gražiais postais, kaip jie susitiko, susipažino, kaip dirbo kartu, kaip Sandberg gavo pažadą į Zuckerbergo, kad kas savaitį jie susitiks gyvai ir pasikalbės gyvai, ir kad Zuckerbergas jai labai nuoširdžiai pafeedbackins apie jos darbą. Tai, na, žodžiu, eros pabaiga. Įdomu, kad jinai pasitraukė be didelio šią akimirką skandalo. Jei teko pragyventi be abejo daug įvairių Facebooko skandalų, tai yra Trumpo valdymo laikotarpio, Cambridge Analytica ir panašiai. Šnapždama, kad su Zaku nuomonės kartais įsiskirdavo, bet visgi tai toksai titano pasitraukimas iš savo rolės, kai dar esi daugiau mažiau pakilime. Aš skaitydamas įvairias tokias retrospektyvas, žiūrint atgal į jos ilgą karjeros istoriją, iš tiesų sutinku su mintimi, jog na, Zuckerbergas jis pastatė socialinį tinklą, bet Sheryl Sandberg pastatė verslą. Taip. Nes ji atėjo iš Google, tenai buvo reklamos vadovė, ir čia ji ėmėsi to paties. Ji pastatė, na, be Google antrą pagal dydį internete reklamos imperiją per visas sėkmingas programėlės, ir tai tikrai nebuvo tiesiog paprastas savaime suprantamas dalykas, nes galima stebėti, tarkim, kaip su ta pačia užduotimi visgi sunkiau kovoja Snapchat'as, arba tai niekad nėra pavykę Yahoo, kuris, na, prieš daug metų irgi buvo panašaus lygio gigantas kaip Facebook. Tad tai tikrai nebuvo toks savaime suprantamas paprastas dalykas, ką jį pastatė ir sugebėjo pastatyti tikrai didžiulę pelningą kompaniją. Taip, ir yra parašęs ne vieną knygą ir tikrai yra įkvėpimas ne vienai verslininkiai moteriai. Tai yra tapusi buvo vienu metu tokiu, na, veidu verslininkės moters, nes yra tikrai viena turtingiausių ir įtakingiausių šioje srityje, tad palinkėsime jai sėkmės kitose veiklose, nežino, ką toliau veiks. Kita naujiena, kuri mane labai jaudina tiesiog ne ta žodžio prasme, nes atrodo, kad šis tas yra nuveikta gražioje srityje. Tai įmonė, kurią galbūt žinote, jau vadinasi Cruise, suteikta pirmoji San Franciske bei Jungtinėse valstijose licenzija operuoti savaigius taksi be vairuotojų ir už tai imti pinigus. Tad pirmieji savaigiai taksi be vairuotojų komerciniai išėdės į gatves. Cruise yra General Motors valdomas startuolis, jau 7 metus jie vysto savaigio automobilių platformą, bet pirmasis vat apdėjo šitos konkurentus, ir nuo šiol bus galima išsikviesti San Franciske automobilį, kuris atvažiuos, jame nieko nėra, esi vienas, pavyzdžiui, įlipi, kur nori nuveža, ten atsiduri, ir labai smagu. Ką verta paminėti, 30 tokių elektromobilių Chevrolet Bolt važinės San Franciske, jie galės važinėti tik po 10 valandos ir iki 6 ryto, ir negalės važinėti esant stipriam lietui ar rūkui, maksimalus greitis vos 48 km per valandą, bet vis tiek, jeigu esate entuziastas autonominių automobilių, tai štai, yra žingsnis konkretus link to, ir su tuo labai sveikinu, nes jie apdėjo konkurentus pirmiausia Waymo, kurie priklauso Google, bei Nuro, kurie taip pat turi leidimus operuoti autonomiškus automobilius San Francisco gatvėse. Vos 3 įmonės gali tai daryti. 5 gali testuoti gatvėse, ir dar 40 įmonių, aš patikrinau, turi teisę testuoti su vairuotojais. San Franciskas be abejo pirmauja šitoje srityje. Tad
Pagaliau, ta tema autonominiai automobiliai, juk Elonas žadėjo 20-aisiais metais turėti jau robotizuotų taksi parką, Uberis dar dabar atsimenu, kaip jie pirko 1000 automobilių ir planavo 75 000 autonominių automobilių šiais metais, ko visai nematome, tai sveikinam Cruise, kuris padarė šiokį tokį žingsnį tame. Na ir grįžtant prie jau prieš tai paliestos temos su liečiamais ekranais automobiliuose, aš spėju, tame yra visų šitų į priekį labai žiūrinčių kompanijų mąstymas, jog, na taip, kol kas tai yra labai nesąmonė bandymas užčiuopti neužčiuopiamą mygtuką, bet galbūt tais laikais po, nežinau, kokių 5, 10 metų, 15, kai jau galbūt nereikės patiems vairuoti, tuomet liečiami ekranai bus smagu, nes sutinku. Žaidimus. Tuomet aš jų labai lauksiu ir jais džiaugsiuosi, sėdėsiu, spaudinėsiu. Aš žinai, ką veiksiu su autonominiu automobiliu, aš ten dainuosiu karaoke. O, geras variantas. Man labai patinka dainuoti automobilyje, pastebėjau, tai spėjau, kad kokias 3 valandas per dieną praleisiu tai veikdamas. Tai jeigu nesate girdėję apie Cruise, tai tikrai įdomus startuolis. General Motors nusipirko 2016 metais. Pradžioje startuolis bandė sukurti bet kokiam eiliniam automobiliui pritaikomus autonomiškus rinkinius, tai yra ant ragų uždedi kamerų, lidarų ir kompo dėžę ir važiuoji, bet nuo šiol, nuo 15 metų jie kuria programinį kodą ir jau juos yra investuota daug pinigų, 30 milijardų dolerių vertinamas šis startuolis. Tad štai, ir paskutinė naujiena šiandien, visai iš kitos temos, bet jokingai liūdnai kvaila. Na, įsivaizduokite tokią situaciją, tai yra policijos ginklas, mažas dronas, kuris tuo pačiu yra ir elektrostazeris. Tai yra, gali priskristi su dronu ir nušauti joną su tazeriu, pakreipti į elektrą. Jeigu tai skamba kaip bloga idėja, kas skamba man kaip bloga idėja, tai ją bandė įgyvendinti. Tokį droną tazerį norėjo pristatyti amerikiečių tazerius ir kitą policijos ir kariuomenės įrangą gaminanti Axon Enterprise įmonė. Ji sulaukė savo etikos tarybos narių nepritarimo, tai yra, kad nereikėtų vysti tokio įrenginio. Tačiau po to nepritarimo... Padėkojo jiems už jų nuomonę, taip, aišku. Ačiū jums ir... Sakė, kad toliau judės su šia idėja, po ko du trečdaliai etikos valdybos narių nepritarė šitą idėją, bet kai išgirdo, kad vis tiek Axon judės su savo šitų produktų, 9 iš 13 etikos narių pranešė pasitraukiantys iš įmonės. Tad pirmiausia, kvaila komunikacinė situacija, kad tu turi valdybos narius, kurių neklausai, bet to pačiu įdomi diskusija apie technologiją. Kadangi, ką sako etikos valdybos nariai, kad tokio tipo stebėjimo įrenginys pakenktų etninių mažumų bendruomenėms, kurios yra ir taip angliškas terminas overpoliced, tai yra labai labai stebimos ir policijos priekabiai žiūrimos, taip pat nereikėtų koncentruotis į realaus laiko stebėjimą ir apskritai, kad toks dronas neišspręs daug didesnės masinių šaudinių problemos Jungtinėse valstijose, apie ką kalba Axon pristatydami šį įrenginį. Neva tai tam yra skirta. Būtų šaulys bažnyčioje ar mokykloje, atskristų dronas ir jį pakratyti su tazeriu. Man šitoje istorijoje gal labiausiai erzinantis aspektas yra tai, jog na, įmonės sau susikuria tas etikos komisijas, kurios teoriškai turėtų atstovėti būtent šitą moralės balsą ir jos teikia savo vertingus, prasmingus pasiūlymus ir, taip sakant, jiems yra padėkojama ir atsisveikinama su jumis. Ir tada, tuomet vienintelis signalas, kaip tu gali iš tiesų pareikšti savo nuomonę, yra atsistatydinti, kas yra drastiška, nesubtilu ir kontroversiška. Tad aš labai norėčiau, jog visgi įmonės ne simboliškai turėtų tas etikos komisijas, bet iš tiesų norėtų įsiklausyti jų balso ir vadovautis jų rekomendacijomis, o nelaukti, kol 9 iš 13 atsistatydins, nes nejaučia jokios prasmės. Na, šią akimirką bent jau šitie etikos valdybos nariai jau jie kažką pasiekė, kadangi Axon sakė, gerai, sustabdysim tą drono tazerio vystymą, tai yra tą droną su kameromis, nes jis dar net nėra sukurtas, bet šią akimirką padarysime pauzę. Bet jokinga, papuolį komunikacinį chaosą, galbūt išsireklamavo šitą savo idėją, bet man atrodo, kad yra pakenks jų reputaciją. Tad tiek, spėjome papasakoti naujienų šią savaitę. Beje, kitą savaitę bus paskutinioji Dubitai laida šį sezoną. Tai jau tikrai, mes vasarą ilsėsimės, tai tikrai įsijunkit, ką nors papasakosime. Ką mes prigalvosim? Ką mes papasakosim, Jonai? Dar nežinom, surprizai, bus daug surprizų. Padarysim tikrai surprizą kokį nors. Čia girdėjote laidą pavadinimu Dubitai, buvome mes, tai yra Lukas Keraitis ir Jonas Lekevičius.
Kaip visuomet, šitos ir kitų laidų įrašus rasite Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt, dubitai.com, ten yra visi mūsų šaltiniai bei visos laidos, o mes sakome, susitikime kitą savaitę, klausykite mūsų ir pasimatysime. Iki. Iki. Du bitai. Laida Du bitai remia vidaus ir išorės vaizdo kameros Ezvis. Ezvis mato už tave. Daugiau informacijos www.ezvislife.lt.